Labas vakaras gausia atlikėjų būrį čia scenoje. Na, po tokio išsamaus istorinio pranešimo sunku ir ką bepridurti. Tai lieka tik dar kartą naudodamasis proga tikrąją dieną, tikrosios dienos vakarą pasveikinti jūs iš tikrųjų su šia nuostabiai iškilia. Ne tik mums, bet ir visai Lietuvai labai svarbia švente. Aš noriu pasidžiaugti ir padėkoti turbūt daugeliu iš jūsų už labai aktyvų dalyvavimą toje renginių gausoje, kurių tikrai šį savaitgalį kaip niekad buvo daug. Ir net mintise pagalvojau, kad tai vos ne kažkuri didelė vasaros šventė. Tačiau tuo pat metu prisiminiau, kad turbūt tiek dvasingumo, tiek prisiminimų, tiek sentimentų, kiek sukėlė šios šventės, tai sausio 13 ir šiandieninė diena, turbūt vasarą nesurastum nesužydų. Labai gražiai visą šį trijų dienų maratoną, šventinį maratoną įsikomponavo ir vakarykštis nuostabus renginys pažymint ir paskleidžiant pasaulio ir Lietuvai žinę, kad Klaipėda tapo Lietuvos kultūros sostinė 2017 metams. Renginių daug. Gražiai ir simboliškai jie prasidėjo nuo sukilėlių savanorių žygio iš Priekulės į Klaipėdą, atkartojant tuos 23 metų įvykius. Gražiai šiandieną buvo vėlgi, sakyčiau, tikrąją dieną sutapo ir tas istorinius įvykių pakartojimo šturmuojant prefektūrą. Ir turbūt daugiau negu simboliška, kad visą šių renginių ciklą, seriją užbaigė būtent Mažosios Lietuvos simfoninis orkestras, Klaipėdos muzikinio teatro choras solistai. Tai tarsi paskutinis, skambiausias muzikinis akordas, vainikuojantį šią šventę. Tikrai smagu buvo matyti joje gausų būrį svečių iš Vilniaus, visą būrelį ministro, diplomato. Tai liudija, kad ši šventė iš tikrųjų išaugo iš mūsų kaip miesto arba tik krašto šventės maškinėlių. Smagu, kad apie tai jau nebereikia įrodinėti, kad to nebereikia įrodinėti, kad apie tai nereikia kalbėti valdžios koridoriuose. Tai jau suvokiama ne tik kaip Klaipėdos krašto, bet visos Lietuvos viena svarbiausių ir viena reikšmingiausių švenčių. Todėl linkiu jums, be abejo, gražaus koncerto, nebijoju, jis toks ir bus. Linkiu dar po to lauksančio fejerverko, kuris bus visiškai paskutinysis šios šventės akordas. Ir linkiu niekada nepamiršti, kad esame nuostabaus krašto, nuostabios valstybės piliečiais. Tačiau tai ne tik džiaugsmas, tai ne tik maloni pareiga, tai ir didelis įsipareigojimas tai pačiai valstybei, jos saugumui, jos ateičiai, mūsų vaikų ir anūkų ateičiai. Gražaus koncerto ir gražios šventės.